Atkakli kova iki to įspūdingo Deivido Logano pasirodymo, ką pats galite pasakyti apie rungtynės? Manau, gražios. Tas Deivido Logano pasirodymas, ilgą laiką jis buvo savo šešėlėje, buvo pelnyti jo šeši taškai. Ar galima kalbėti taip, kad Lietuvos rytas laukia, kada Deividas Loganas galės patempti komandą į priekį? Jis yra vienas iš mūsų žaidėjų ir lyderių, tai nesusiklostė pradžia, jis irgi nėra kažkokia užvedama mašinėlė, kad jau išėjo ir nesusiklostė pradžia, išsimušėm iš ritmų. Aš manau, daugeliu mūsų žaidėjų irgi yra tokia nebloga praktika, kad atvažiuojam prieš rungtynės, po dviejų, ten su pusė trijų valandų kelio, po dviejų valandų ir reikia iš karto žaisti. Taip, kad turi atrasti tą pasiruošimo naują kažkokį pažinimo tvarką savo kūno, proto ir manau, kad tas mum įtakojo šiandien, kad mes truputį pradėjom prastai, truputį buvom susikaustę, pasimetę ir neradom savo žaidimo. Kas įtakojo tą įtemptą kovą, manau tikrai komanda mūsų visų pirma laimėjom fiziškai, nes esam pasiruošę tikrai neblogai. Manau, kad Pasvalys ketvirtam kelinukas sustojo, pritruko rotacijoje ir žmonių ir pavargo. Aišku, noriu pasveikinti taip pat Pasvalį, turi labai įdomią ir tikrai gerą komandą, ką rodė visa kova iki 3-3 kelinius. Ir labai, labai matau gerą trenerių darbą ir kai įtalioja, tai aikštė, tai asmeninė, mažino penketą, stengiasi mus išmušti iš pusiausvyros ir mes turėjom reaguoti ir tikrai mus ir blogai gynėmės prieš jų snaiperius, ypač pirmoji pusėje, kai Olisevičius mus prie pasikeitimo vis nesusikalbėdavom, daug naujų žaidėjų dar trūksta to įdirbio, bandysim tas klaidas taisyti, bet norėčiau pasveikinti savo komandą, kad padarėm tik šešias klaidas, žaidėm labai solidų krepšinį, visas atakas baigė metimu, tai nuteikė neblogai, plus net prie tokio pataikymo tiek mūsų snaiperiai ne visi funkcionavo iki galo. Tai 20 rezultatyvių perdavimų, labai dalinamės, labai komandiškai sužaidėm, taip kad tai nuteikė neblogai, bandysim eliminuoti tas detalės, bet vaizdas ketvirtam ypač kelinį, manau buvo neblogas. Žaidžiat gan aukštais penketais, pavyzdžiui, su Gedraičiu atakuojančiu gynėju Gailium, ar jūsų galva tas ūgio pranašumas yra vienas didžiausių jūsų pranašumų lyginant su kitom komandom lygoje? Tai mums yra, manau, kad šiame etape tai mes bandom išnaudoti tą kaip pranašumą, nes tiek Gailius antroje pozicijoje, tiek Giedraitis turi po 2 metrus ir mums gynyboje palengvina daug užduočių. Ir puikų snaiperį prie gero žaidėjo, prie gerai skirstančių kamuolius, aš manau, mums gynyboje suteikia šiokios tokios naudos, plus yra atletiški, aukšti ir greiti, tai bandom tą išnaudoti, bet norėtųsi, aišku, Deividą Loganą daugiau matyti antroje pozicijoje, kad jis galėtų daugiau kurti ir taip.